Lietuvos studentų futbolo lygos čempionais tapo Vilniaus universiteto futbolininkai. Jiems tai pirmasis titulas per nepriklausomybės laikotarpį. Aš asmeniškai tai širdį nelabai tikėjau, kad tai, bet baigėm pirmą ratą sėkmingai ir po to žiūriu, kad einam link čempioniškų grafikų. Tai po to jau pradėjau iš tikrųjų tikėti, kad galim tapti čempionais, bet aišku, labai sunkiai tas buvo įvykdoma, bet vis tiek padarėm. Dėkingas vyram visiems, kad iš tikrųjų ypatingai antrą rato vidury toks kolektyvas gavosi, kurie kai kumštis ir atsarginiai, ir traumuoti, ir visi, ir aikštėje, kurie buvo aukojasi žmonės, taip, kad aš labai visiems dėkingas savo žaidėjams ir treneriui dėkingas Malkevičiui, kuris daug energijos įdėjo komandai, taip, kad fantastiškai atsitiko taip, kad tapom čempionais. Vyram reikės padėkoti, kažką reikės pasakyti. Taip, kad galvoju, dar norėčiau padėkoti to pačiu ir mūsų remėjim pagrindiniam, tai Vilmestos projektai ir Tele 2, kurie mus remia, palaiko mus, pergyvena dėl mūsų, taip, kad visiems jiems dėkingas už mūsų tą remimą. Visą sezoną tarp lyderių buvę vilniečiai įpusėjant sezonui prarado tuo metu rezultatyviausią čempionato žaidėją Gvidą Jarašių, tačiau tai padėjo atsiskleisti naujam talentui – komandos legionieriui iš Nigerijos. Aš tiesiog super berniukas, bet komanda taip pat prisidėjo daug. Jie labai manimi tikėjo ir kai pagrindinis puolėjas Gvidas gavo traumą, pasakė, kad komanda dabar ant mano pečių. Pasakė, kad man reikia mušti ir aš mušiau. Stengiamės, dirbom, pasiruošimas buvo labai rimtas, tai siekėm visą laiką aukščiausią rezultatą. Komanda kažkaip dar prieš prasidėjant sezoną labai buvo drausminga, tai kažkaip toks brandolys buvo labai stiprus prieš sezoną, tai gal tai nulėmė mūsų pergalę. Vilniaus universitetas čempionų titulą užsitikrino likus dviems turams, tačiau nepaisant to, pastarosiuose dviejose rungtynėse įtvirtino savo pranašumą prieš varžovus ir šventė pergalės prieš Kauno technologijos bei Vilniaus Gedimino technikos universitetus, atitinkamai rezultatų 1-0 ir 2-0.